jūsų įspūdžiai apie šiandieninę kovą? Tikrai geros varžybos, ne tik, kad ir finalas, ir dėl trečios vietos. Ir finalas, ir aš džiaugiuosi, kad Raseiniai nugalėjo, kai aš pats ir Vidukliškis. Nors turėčiau būti gal neutralus, bet širdy tikrai sirgau už Raseinius ir esu laimingas, kad jie namuose pasiėmė pirmą prizą, nugalėjo visą taurę. Linkiu sėkmės tolimesniam etapė atkrintamosiose varžybose. Kalbėjomės po pirmųjų Raseinių komandos rungtynių, tada dar nelabai buvo matomas komandos vaizdas, tai dabar per reguliarųjį sezoną gal jau pastebėjot, kuo išsiskiria ši komanda ir kokia yra pagrindinė jos stiprybė? Nu, aš manau, kad kuo tolyn, kuo žaidimas vis gerėjo, jų ir tritaškiai, ir taip pat ir po krepšių, aš galvoju, kad draugiškumas visi kartu ir gynybas stipriai tikrai, kiek teko žiūrėti varžybų, tai aš galvoju, kad jie yra tikrai, turi būti finale reguliariausio sezono ar kautis finale. Ir palinkėti sėkmės, kad jie laimėtų. O kaip prognozuojat, su ko galėtų kautis Raseinių komanda finale? Aš galvoju, kad finale turėtų tas ir įvyktų. Jie su Omega turėtų ir žaisti. Yra. Ir palinkėtų dar visiems, kad tik žiūrovai, teikit, palaikykit. Šia jūsų pagalba labai daug dėka Raseinių komanda palaiko mano galėje. Ačiū labai. Ačiū.